Sveiki visi krepšinio aistruoliai, šiandieną sveikiname su jumis iš Šiaulių arenos ir čia 31 turo rungtynės susitinka Šiaulių Šiauliai ir Pasvalio pieno žvaigždžių komandos. Derikas Lau, čia labai lengvai apgauna Paulą Hillą. Čia Sabeckis iš toli ir dar vienas Šiaulių tritaškis ir atsidengti bandančiam Vladislavui Koreniukui. Lukas Aukštikalnis, nepatiklus jo metimas pats, vėbė kamuolį Lukas Aukštikalnis. Lukas Aukštikalnis, Paulas Hillas, Vladislavui Koreniukui įmeta kamuolį amerikietis ir dar du Vladislavo Koreniuko taškai. Tomo Lekūno metimas iš toli. Greita Pasvalio pieno žvaigždžių ataka, Derikas Lau. Tas pirmasis netaiklus metimas taip lengvai iš vėžių neišmuš. Paulas Hillas. Arvydas Čepulis, dar vienas jo metimas iš toli ir dar kartą pataiko Arvydas Čepulis. Būtų galima paruošti metimą Tomas Lekūnas per Osvaldo Lisevičių. Puikus Tomo Lekūno reidas po krepšiu. Proga turi Pasvalio pieno žvaigždės, gali išlyginti rezultatą. Žabas iš toli, 3 taškai, 2 minutės lieka iki ilgosios pertraukos. Čia Lukas Aukštikalnis vagia kamuolį ir bus dėjimas, taip ir yra. Ganėtinai tuščias, vos 3 taškus yra pelnęs amerikietis. Osvaldas Olisevičius čia. Bet dar viena Šiaulių ataka, 14 sekundžių. Jai, Aukštikalnis čia puikiai. Kamuolį Koreniukui. Vladislavas Koreniukas. Čia prieš Nikitą Balašovą žaidžia ukrainietis. Čia centruoti mėgino jis. Geras Donato Sabeckio perdavimas. Į baudos aikštelį kirtusiam Ryčiui Pipirui. Ir Pasvalio komanda. Dimša prieš Aukštikalnį. Turi ūgio persvarą Egidijus Dimša. Fedorovas Dimšai, Dimšai kraštą Žabui, Žabas visiškai laisvas iš vidutinio nuotolio ir taiklus. Jau 12 į savo tašką. Ir visus tuos taškus pelnė tolimais metimais, o čia Donatas Sabeckis. Ar jūs tai matėte? Fedorovas, Olisevičius ir čia Olisevičius jau puikus Martino Ekodo blokas. Atakuoti nėra kaip, dabar tą daro Derikas Lau ir taiklus. Iki galo. Tomas Lekūnas daro tai ir 2 taškai. Mesti šiauliečiai nesiryšta, Vaidotas Pauliukėnas irgi su tuo sutinka ir Šiaulių Šiauliai džiaugiasi su visa Šiaulių arena. Po ilgos pertraukos, ne tokios ir ilgos, pavyksta Šiauliams iškovoti pergalę.